Sveiki, eteryje tiek šunų ir šiandieną kalbame ta proga, kad daugiau negu prieš mėnesį sužinojom ir pamatėm tuos tikrai klaikius vaizdus iš nelegalių šunų daugyklų. Ta pirmoji, iš kurios tuos vaizdus pamatėm, buvo Kretingoje. Ir šiandieną pasikalbėsim, kas per tą daugiau kaip mėnesį pasikeitė, kas buvo padaryta, kaip sekasi aptikti naujas arba senas naujas tokias daugyklas ir ką dar reikia padaryti, kad galėtume būti patenkinti visi. Laidoje matysite pokalbį su Jolanta Girdvainė, kuri yra Kretingos savivaldybės administracijos direktorė ir Indrė Pileckienė, kuri yra viešosios įstaigos Dogspotas vadovė. Taip pat pas mus studijoje yra Giedrius Blekaitis, valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos gyvūnų gerovės ir sveikatingumo skyriaus patarėjas. Arūnas Paulauskas, policijos generalinio komisaro pavaduotojas ir mano kolegė Gabija Milašiūtė, kuri yra Laisvės televizijos direktorė, bet pastaruoju metu mes ją retai matom kaip direktorė, nes ji važinėja po Lietuvą ir vis parveža šunų. Taigi pirmiausia, norėčiau paklausti Jolantos. Jolanta, Kretinga buvo ta pirmoji vieta, vaizdai, iš kurios ir sukrėtė, ir įkvėpė vilties, kad dalykai gali būti sprendžiami įsikišus ir visuomeniai, ir savivaldybei. Kas pasikeitė per tas turbūt 6 savaites? Kaip jūs dabar gyvenate? Kas yra naujo? Aš manau, kad iš tikrųjų pasikeitė labai daug. Visų pirma, mūsų visuomenės nuomonė pasikeitė. Kad šuniukų klausimas visoje Lietuvoje nuskambėjo taip plačiai. Tai reiškia, kad mūsų visuomenė yra pakankamai subrendusi pokyčiams ir pakankamai drąsi, kad daryti tos pokyčius greit. Ir reikalauti iš valstybės institucijų greitų sprendimų. Ir tikrai, kad banga nenuslogo, mes galim visi matyti, per Lietuvą jinai ritasi. Ir tiesą pasakius, mes esam nežinioje, per šitą mėnesį aš labai tikėjausi, kad bus daug klausimų, kurių atsakymų neturėjom prieš mėnesį, kad jų sumažės. Deja, ką mes padarėm per šitą mėnesį? Mes aiškinamės, kaip galima būtų apmokėti už šitų nelaimėlių šuniukų laikymą prieglaudoje. Nes sutikite, savivalda taip yra atsakinga institucija už tam tikrus funkcijų, tam tikrų funkcijų atlikimą. Tai yra be šeimininkių šuniukų saugojimą arba jų pasirūpinimą. Bet kai jūs sakote, aiškinotės dėl apmokėjimo, kol kas taip. Turbūt nelabai yra ką aiškintis, nes savivaldybė turi mokėti už tas teikiamas jų karantinavimo paslaugas, ar ne? Kiek jums kainuoja tie iškretingos daugybės? Už karantinavimo paslaugas irgi rita nėra taip aišku, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Sutartis yra sudaryta. Rūpintis be šeimininkiais gyvūnais. Tuo tarpu šiuo atveju šitie gyvūnėliai, šitie šuniukai buvo paimti labai aišku iš ko? Iš šeimininkės. Tai šiuo atveju mes pagal turimą sutartį su narus galėjom sumokėti tik už gaišenas ir pamestus pakelėse šuniukai. Už tuos šunis, kurie yra saugomi, nuarę, paimti iš labai aiškios šeimininkės, mes turėjom ieškoti galimybę apmokėti visai iš kitų šaltinių, tai yra iš nenumatytų lėšų fondų ir tai padarėm. Iš tikrųjų, dėl to, kad susitarėm iš tikrųjų su Nuaru, kad taip, sutarkim, raskim kompromisą už 2 savaites, 57 šuniukai, sumokam po 100 eurų šuniuką, tai yra 5700 eurų yra pasiekę Nuaro sąskaitą iš Kretingos rajono savivaldybės. Bet Jolanta, vėliau jūs tarsi galėtumėte prisiteisti tuos pinigus iš tos savininkės, jeigu ta daugintoja bus pripažinta tikraja šunų savininkė. Bet mano klausimas dar būtų ir apie tai, kaip apskritai greitai vyksta tie dalykai, nes jūs minėjot, kad tikėjotės daugiau sprendimų. Ką turit galvoje, kad na, viską patys turėjote ir aiškintis? Tai šitą klausimą, kurį aš dabar pristačiau dėl apmokėjimo, sakykime, tiek to. Tai yra savivalda, mes esame atsakingi ir suprantam, kad tai yra netradicinė, nestandartinė situacija ir tai padarė, bet visų kitų klausimų. Koks statusas šitų šuniukų? Kas su jais bus toliau, kiek laiko užtruks tas visas terminas, kol galų gale paaiškės, ką darysim toliau. Ir kiti klausimai, jeigu rytoj toks nelegalus veislynas, iš kur paimsim pinigų ir kodėl savivalda viena turi prisimti šitą atsakomybę. Aš manau, kad
Lyderystės turi prisimti tos institucijos, kurios yra įpareigotos valstybės, rūpintis, kad tokių žaizdų Lietuvoje nebūtų. Tai yra maisto veterinarijos tarnyba, jų prigimtinė funkcija yra, mes taip suprantam, ir mes tikrai laukiam, ir laukiam greitesnių sprendimų ir atsakymų. Mes labai tikėjomės, kad mus pakvies į kažkokį pasitarimą bent jau. Arba mes diskutuosim kartu prie atskaito stalo. Ką darom toliau? Kol kas tokių pakvietimų negavom, bet mes labai tikimės, kad kažkas vyksta. Gerai, kaip tik ir paklausim pono Giedriaus Blekaičio, kas vyksta ir kuo galėtumėt nudžiuginti savivaldą, nes ponia Jolanta Girdvainė yra teisi, jeigu rytoj nauja tokia daugykla ir Gabija vėliau papasakos, kiek jų yra tų daugyklų, tai iš kur tada savivaldybėm gauti tų pinigų ir kodėl tai trunka, aš suprantu, kad ne per dieną Roma pasistato, bet ir tie dalykai gal greičiau galėtų judėti. Taip, klausimas labai aktualus. Aktualus tiek policijai, tiek savivaldybėms, tiek maisto veterinarijos tarnybai, kas liečia klausimą dėl konfiskuotinų šunų ir tų šunų paėmimo iki sprendimo priėmimo, kad bus konfiskuoti. Ta pačia funkcija gali, norėčiau paponuoti gerbiamai administracijos direktoriai, ta tema, tą patį penktadienio pusdienį mes kalbėjome su jie telefonu. Tai ta problema, kad reikės paimti gyvūnus, jiems žinoma nuo seno, štai kad 13 metais įsigaliojus gyvūnų gerovės apsaugos įstatymui, yra nustatyta pareiga savivaldybių administracijoms, jeigu yra nustatoma žiauraus elgesio su gyvūnais atvejai, savivaldybės administracijos direktoriaus paskirtas asmuo, dalyvaujant mūsų institucijai ir policijos pareigūnams viešai tvarkai palaikyti, paima gyvūnus ir įkurdina, kol priima sprendimas dėl gyvūnų konfiskacijos. Bet ponia Giedriau, mes tą žinom, bėda yra ta, kad ir jūsų tarnybos vadovas sakė, kad mes tiesiog nežinom, kokie yra mastai. Ir dabar, jeigu mes remsimės tik tai į 13 metų sprendimus, tai tas turbūt nepadės greičiau spręsti dalykų. Tai 13 metų sprendimai galioja šiai dienai. Tai tiesiog... Gerai, tai jeigu rytoj atsiranda 800 šunų ir aš nebejoju, kad jų tiek yra Lietuvoje, tik mes jų dar neradom. Kas tada? Irgi lauksim 2 mėnesius, kol paaiškės? Čia turi būti valstybės sprendimas, čia ne maisto veterinarijos tarnybos sprendimas, už tai, kad mes lygiai tokie patys lygiaverčiai administracinių nusižengimų kodekso prasme dėl 346 straipsnių 16 dalies, kas priskirta tiek savivaldybėms, tiek mums, tiek policijai. Mes kaip institucija šiuo atveju inicijavimo paėmimą. Už tai, kad patikrinimo metu fiksuoti žiauraus elgesio su gyvūnais atvejai, pavesta savivaldybei rūpintis gyvūnais iki tol, kol bus priimtas sprendimas. O sprendimai nepriimami per vieną naktį ir per vieną dieną. Reikia įvertinti aplinkybės už tai, kad bet kurio atveju tas pažeidimą padaręs asmuo gali kreiptis į teismą, nes ir numatyta jo galimybė kreiptis į teismą ir teismas gali pasakyti taip, institucijos padarė ne visus darbus, kad pripažinti, kad teismas būtų pripažinęs jį kaltu. Gerai, ką padarė jūsų institucija, kad teismas negalėtų pasakyti, kad jūsų institucija padarė ne viską? Šiuo konkrečiu atveju vykdo tyrimą policija, nes tos asmens galbūt tai susiję su iki teisminio tyrimo duomenimis, bet tos konkretaus asmens atžvilgių yra pradėta 5 epizodais tyrimai. Nes ne vien tik tai žiaurus elgesys su gyvūnais būtent šioje vietoje, bet ir kitose vietose yra. Tai kol policija nepasakė savo sprendimo, mes jokių būdų negalim tam pačiam asmeniui taikyti iš savo institucijos pusės kažkokiu tai priemonių, administracinės teisės priemonių. O gyvūnams kažkokias priemonės galima taikyti? Galima juos kažkaip atiduoti į laikiną globą, kad tai nekainuotų savivaldybėms? Nes yra žmonių, kurie norėtų tuos šunis globoti. Taip, taip. Tai globos reikalavimuose gyvūnų globos namams yra nuostata, kad jeigu, tarkime, netelpa gyvūnai globos organizacijos patalpose, juos galima pagal sutartį perduoti savanoriams arba kitiems žmonėms, kurie gali išlaikyti, turi tinkamas sąlygas ir panašiai. Tai yra nuostata galiojanti taip pat nuo 16 metų. Tik tuo atveju, jeigu netelpa, o jeigu telpa? Tai jeigu prisima atsakomybę pats šiuo atveju, tarkime, Kretingos atveju, perduota visa atsakomybė globos namams. Ta perdavė pati savivaldybė.
Nes mes kreipėmės į savivaldybę, kad jie užtikrintų, vadovaujantis būtent to gyvūnų gerovės apsaugos įstatymo nuostatą, kad užtikrintų laikiną globą, kol bus priimtas sprendimas. O dėl teismo sprendimo, tai kaip institucija mes turime patirtį už tai, kad vieninteliai kol kas šalyje kreipėmės į teismą dėl gyvūnų konfiskacijos. Analogiškai ir policija, tarkime, administracijų nusižengimo kodekso 346 straipsnių 16 dalis, už pažeidimus gali būti taikoma konfiskacija, būtent 16 dalyje numatyta. Taip pat ir policija pritaikiusi daugiausia atvejų dėl šitos būtent dalies, tačiau jie nei vieno atveju nėra pritaikę konfiskavimo. Štai kad nėra kur padėti gyvūno. Mes kaip institucija tą klausimą gvildenam nuo 13 metų, kad atsirado ta nuostata, kad galima konfiskuoti gyvūną. Jeigu aš gerai atsimenu, veterinarijos įstatymas numato, kad konfiskuotais gyvūnais rūpinasi kaip tik tarnyba jūsų. Ne, jokiais būdais. Jei kol jūs pasikalbėsit, aš paieškosiu. Gerai, paklauskim tada, kokias problemas čia mato policija. Nes dabar panašu, kad mes mėtom kamuolį nuo savivaldybių į maisto ir veterinarijos tarnybą, tada jie meta jums kamuolį, o šunys ten, kur buvo, arba ten, kur nieks nežino, kur jie yra, nes kartais jie dingsta. Tai šiuo atveju reikia pasakyti, kad na, pagrindinis policijos uždavinys tai turbūt užtikrinti, kad tas ikiteisminis tyrimas būtų atliktas maksimaliai greitai, bet tikrai nemanau, kad tai yra policijos rūpestis, kur priglausti tuos na, šunys šiuo metu paimtus. Vis dėl mes esame iki teisminio tyrimo įstaiga ir atliekame tyrimą ir, kaip ir minėjau, dedam visas pastangas, kad tas tyrimas būtų atliktas kuo greičiau, perduotas į teismą ir tas sprendimas būtų priimtas. Tačiau šunų laikymas, na, aš manau, tai ir nėra mūsų... Ne, tikrai ne jūsų, mano klausimas aš yra... Prašau, aš noriu įsiterpti, ar gali būti, jeigu yra, jo, aš jau turiu ko pasakyti. Jeigu buvo paimti šunis, ar ne, tarkim, iš daugyklos, ir yra iki teisminis tyrimas, ir jisai vyksta, ir jisai tam tikrais atvejais tikrai vyksta ilgai, aš suprantu, jūs turite susirinkti medžiagą. Ar gali kokiu nors būdu procesiniais sprendimais būti priimtas konfiskavimas ir tuo pačiu vykti iki teisminis tyrimas, reiškia, baudžiamajam kažkokiam straipsniui pritaikyti? Iš tiesų, tas galutinis konfiskavimas, matyt, na, jis negali būti pritaikytas, tačiau... Iš tiesų, prokuroro sprendimas, prokuroro kuruojančio iki teisminį tyrimą sprendimu, na, tiesiog turime tam tikras teisinės spragas šiandien, kad mes galime, pavyzdžiui, realizuoti greitai gendančias prekes, kurios yra paimtos iki teisminėm tyrimė, ir jeigu matom, kad, na, tiesiog iki pabaigos mes jų neišlaikysim, neišsaugosim, taip yra tam tikri mechanizmai, kaip jas realizuoti. Kalbant apie gyvūnus, na, tai nėra apkalbėta ir va, dabar iš tiesų tai iškilusi problema. Bet ar tai nėra puiki terpė mums daryti precedentą, pagal kurį paskui ateityje visiškai, mes darysim? Visiškai pritariu ir tikrai kreipiame su teisėkūrinėmis iniciatyvomis tam, kad galima būtų greičiau spręsti tą gyvūnų prieglaudos klausimą. Tai yra dar nesibaigus tyrimui, dar tik pirmose stadijose, juos galima būtų perduoti globėjams. Taip, tai tos iniciatyvos iš mūsų yra išėjusios, tačiau na, reikalingi tam tikri teisės aktų pakeitimai. Aš norėčiau, kad mes dabar parodytume mūsų žiūrovam, kol kalbam apie, kad būtų aiškiau, apie kokius gyvūnus mes kalbam, nes kai kurie gyvūnai yra tokios būklės, kad mes su kolega svarstėm, ar rodyti tuos kadrus, ar nerodyti, ir nutarėm, kad reikia rodyti, nes jūs pamatysite, kaip atrodo tie šunis, kuriuos Gabija su dogspotu ir kitais gyvūnų gelbėtojais važiuoja ir kaip pavyksta išgelbsti. Kaip pavyksta, sakau dėl to, kad dar yra problema ir tame, kad ne visada pavyksta patekti ten, ne visada pavyksta patekti ir policijai. Aš susiradau maisto ir veterinarijos tarnybos direktoriaus raštą, kuris yra pasirašytas pavaduojant direktorių jo pavaduotojui. Ir čia yra kalbama apie nutarimus konfiskuoti gyvūną, kada jie yra konfiskuojami, kaip po konfiskacijos yra perduodami valstybinė mokesčių inspekcijai, nes tai yra turtas. Bet taip pat čia yra toks vienas punktas, kad jeigu valstybinė mokesčių inspekcija pasako, kad na, ji negali tuo dalyku rūpintis, tai tuomet komisija, kurios sudarime dalyvauja maisto ir veterinarijos tarnyba, ir sprendžia, ar tokius gyvūnus perduoti kito asmens nuosavybėn, ar nugaišinti. Komisijos sprendimas įforminamas protokolu. Tai vis dėlto tarnyba turi galimybių kažkaip aktyviau dalyvauti. Tai būtent šitas teisės aktas
ir pasako arba nuorodos nurodyta, kaip elgtis su įsiteisėjusiu sprendimu konfiskuoti gyvūną. Tą gyvūno konfiskacijos sprendimą gali priimti teismas, gali policija, gali savivaldybės, gali maisto veterinarijos tarnyba. Šiuo atveju šis teisės aktas pritaikytas mūsų institucijai, nes kitos institucijos kol kas ir neturi, net jie nežinotų, kaip elgtis su tais konfiskuotais gyvūnais. Tai tiesiog čia yra surašyta aišku žingsniai, ką galima padaryti ir ką privaloma padaryti, kad teisiškai gyvūną, konfiskuotą gyvūną perduoti mokesčių inspekcijai. Faktas, kad tos patirties turime už tai, kad ir Lazdijų atveju konfiskuoti gyvūnai prieš keletą metų, praeitais metais konfiskuoti Marijampolėje galvijų banda, būtent vadovaujant šituo būtent teisės aktu. Nes ne šiaip savo, kad gyvūną kažkieno tai noru galėtum perduoti konfiskuotą gyvūną, perduoti, nežinau, globos organizacijoms ar panašiai. Visą laiką po konfiskacijos sprendimo įsiteisėjimo informuoja mokesčių inspekcija ir kaip ir turėtų pareiga mokesčių inspekcijai perimti tuos gyvūnus. Bet atsižvelgiant į tai, kad mokesčių inspekcija neturi sąlygų jų laikyti, neturi priežiūros ir neturi procedūrų, kaip konfiskuotus gyvūnus realizuoti, tai dėl to vienu atveju kreipėsi į mūsų instituciją, kad mes realizuotume tuos būtent galvijus. Lazdijų atveju pripažino gyvūną kaip atlieka, tai mokesčių inspekcijos terminologijoje, už tai, kad nutarimas dėl konfiskuotinų gyvūnų taip ir skamba. Ir mes pripažinome, kad jisai mažavertis turtas, mažai įkainuojamas turtas ir palikome tam asmeniui, kuris prižiūrėjo iki sprendimo įsiteisinimo. Tai ta tvarka taip yra, apie ją žinome, bet, ta prasme, mes jie ir gyvename, mes jie vadovaudamiesi ir konfiskuojam gyvūnus, bet čia yra kitas niuansas dėl būtent tų gyvūnų paėmimo ir tos atsakomybės užkėlimo ant savivaldybių. Faktas, kad savivaldybės taip pat nevaldo patalpų žmonių, darbuotojų, neturi pašarų būtent šiuo atveju ten 25 gyvūnai, kitu atveju ten 80 gyvūnų ar panašiai. Kauno rajone 81 šuo paimtas, tai čia yra nemenkos išlaidos. Taip, arba Marijampolės atveju 12 galvijų banda, kurią reikėjo laukti 3 mėnesius, kol teismo įsiteisės teismo sprendimas. Buvo apskundimo terminai. Bet pane Gedro, kaip tik apie tai ir kalbam, kad ar yra galima, o jeigu ne, ką reikia padaryti, kad būtų galima, kad per tą terminą, kol sprendžiasi juridiniai dalykai, gali apskųsti sprendimus teismui, kad tais gyvūnais būtų galima tinkamai pasirūpinti. Ir aš noriu paprašyti Indrės iš viešosios įstaigos DocSpot, kad ji pasakytų, kokios būklės gyvūnus, šuniukus, šunes jūs išgelbstite ir, tiesiog nupieškit tą vaizdą, kurį daugelis sunkiai gali įsivaizduoti. Sveiki visi. Tai aš gal šiek tiek norėčiau replikuoti į visą tą ilgą pokalbį, ar ne. Problema, kurią mes turim dabar dėl tų visų biurokratinių dalykų, yra būtent todėl, kad nuo 13 metų galiojantis gyvūnų gerovės įstatymas niekada nebuvo realiai taikomas. Tai vadinasi, VMVT inspektoriai ir miesto savivaldybės administracijos atstovai rinkdavosi ne konfiskuoti gyvūnus, o surašyti trūkumų šalimo planą ir daugyklą legalizuoti. Tai todėl dabar, kas vyksta, ir yra visiškai, kaip sakau, tamsus miškas, nes vyksta realūs dalykai, vyksta gyvūnų konfiskavimai ir tas kelias praeitas nėra, to prasme, tos teisinės praktikos nėra, nors įstatymas galioja seniai. Ir tai tampa tokiu be precedenčių atveju, nors tai turėjo būti jau, kaip sakant, įstatymas su 7 metų patirtimi. Tai va, o kokius gyvūnus mes gelbstime? Tai gyvūnai yra labai įvairios būklės ir kol visi galvoja, iš kur paimti pinigų jų išlaikymui, arba kas už tai atsakingas, arba kaip pagreitinti sprendimus. Realiai mes kiekvieną dieną susidurėm su tuo, kad mes kovojam už jų gyvybę, mes privalom pateikti tikrai nemažai išrašų ir VMVT inspektoriams. Tai yra savaime suprantama, nes mes labai norime parodyti visą realią situaciją. Tai tarkim, Jonavos daugyklos atveju yra ir kritinių gyvūnų, ir
ir darbas tikrai labai sekinantis ir tikrai ir globėjai savanoriai labai daug dirba ir mes patys labai daug dirbam. Kalbant apie būklę, tai yra viduriavimas su kraujingom išskirom, tai kai faktiškai jau nesimato išmatos, yra vien kraujas, tai yra krentančios tiesiosios žarnos, tai yra užakusios ausis, visiškai neįmanoma landos prakrapštyti. Turim kalytę, kurios akytės jau išgelbėt nebepavyks, va, gavom ką tik ir išvadą, kad jau per vėlų kažką gelbėti, tai visiškai jaunas gyvūnas bus aklas viena akimi vien dėl to, kad vien dėl nepriežiūros ir tai yra labai žiaurus elgesys su gyvūnu ir tarkim, kadangi mes tyriam kiekvieną globotinį labai labai nuosekliai ir labai išsamei, mes matome, kokie gyvūnai yra dauginami daugyklose, net jeigu tarkim vizualiai atrodo pakankamai neblogai, bet genetiškai jie yra labai deformuoti, jeigu taip galima pasakyti, tai vadinasi, daugintojai realiai daugina invalidukus, tai eis iš kartos į kartą ir žmonės pirkdami nuolat turės su tais gyvūnais problemų. Tai va, tokia situacija pas mus. Ir aš truputį dar pridėsiu prie Indrės. Šitoj vietoje mes turim tokią situaciją, kad šita visa nepriežiūra, apie ką Indrė kalba, ar ne, ir žiaurus elgesys, ką mes sakom, ar ne, kai tu matai krentančias žarnas realiai dabar tie stovėdamas tenai. Daugeliu atveju nėra traktuojama kaip žiūrus elgesys su gyvūnais, kad būtų taikomas baudžiamasis kodeksas. Daugeliu atveju jis yra tebėra gyvas dar. Jis yra tebėra gyvas ir tą įrodymą, kad vat jam kaip ten baudžiamajam kodekse, žodžiu, arba mirtis, arba labai aiškus gyvūnas sužalojimas. Jeigu kankino, žuvo arba buvo suluošintas. Tai va, bet kankinimu tai nėra laikoma. Jo, tai nėra. Tai yra neteisingos priežiūros. Prasme, kad tai yra gyvūno nepriežiūro. Tai yra laikoma pagal įstatymą ir pagal visus. Tai iš esmės čia yra labai didelė ir sistemos spraga visame šitame. Jeigu tikrinantys specialistai, šiuo atveju turbūt maisto ir veterinarijos tarnybos, akte parašytų, kad tai yra žiaurus elgesys su gyvūnu, nes gyvūnas buvo kankinamas, ar policija turėtų platesnius įgaliojimus veikti iš karto toj vietoj, o ne laukti prie vartelių, kaip va, Gabija parvežė puikių nuotraukų, kad pareigūnai netgi nėra įleidžiami. Nors įtariant, jog yra daromas administracinis, bent jau administracinis nusižengimas, tai galima sakyti, žiūrėk, duok man to šuns dokumentus, nes jūs galit paimti dokumentus įtariant tokį nusižengimą. O čia mes kalbam apie baudžiamąjį kodeksą. Tai kalbant apie baudžiamąjį kodeksą, taip, žinoma, mūsų įgaliojimai yra ženkliai platesni ir žinant, kad kažkokioj patalpoj teritorijai vykdomas nusikaltimas, nusikalstama veika, mes turime visą teisę, visas teisės patekti vidų. Taip, bet gal galim truputį išsiplėsti, kas yra nusikalstama veika. Jeigu policijos pareigūnas mato šunį, kuriam krenta tiesioji žarna, ar tai yra nusikalstama veika? Kiekvienu atveju ta situacija vertinama na, tiesiog vietoj nuvykus policijos pareigūnams ir matyt, jeigu matome to žiauraus elgesio ir kankinimo požymiai, tada taip. Tačiau jeigu matome tiesiog nepriežiūrą tų gyvūnų, sunku identifikuoti. Šiuo atveju, bet kuriuo atveju yra pasitelkimi maisto ir veterinarijos tarnybos pareigūnai, darbuotojai, kurie vis dėlto yra didesni ekspertai. Policijos pareigūnas jis nėra veterinaras ir jam tikrai galbūt yra sudėtinga. Aš suprantu, bet sutikit su manim. Kiek yra tas šuo sudėtingoje situacijoje ir šiuo atveju turbūt veterinaras turi atsakyti į tą klausimą. Bet sutikit su manim, kad tai yra iš tikrųjų labai didelė dalim priklauso nuo pačio žmogaus, ar ne? Kaip žmogus ta prasme, ar yra įgalina... Šuniai? Ne, ta prasme, kiek žmogus įgalina save elgtis pagal įstatymą ir traktuoti konkrečią situaciją, kaip jam atrodo. Nes, tarkim, aš perimsiu iš Gabijos klausimą. Nes kartais policijos pareigūnui yra nedrasu, ar jis neviršis savo įgaliojimo, ar ne? Ir jeigu jis neturi akte parašyta, kad gyvūnas yra kankinamas, jis galvoja, aha, tai pasikvies mane, gal ne komisaro pavaduotojas, bet mano komisaras, aš gausiu Vilnių, ką man čia viso šito reikia. Tiesiog turbūt reikia prisiminti, kad yra fundamentalios žmonių teisės įtvirtintos konstitucijoje ir ten yra parašyta, kad žmogaus nuosavybė yra neliečiama. Taip, bet taip pat yra ir ją sulaužyti jau reikia, ta konstitucinė žmogaus teisė, sulaužyti reikia labai rimto pagrindo. Tai yra nusikaltimas, tai yra pagrindas, taip, daromas nusikaltimas. Bet jeigu vaikšto šuo su, atsiprašau už ne eterinius palyginimus, bet su išlindusiom žarnom, tai kokių dar reikia įrodymų, kad galbūt tą šunį reikia paimti ir vežti kažkur kitur, kur jo pasirūpins?
Galbūt ir taip, bet kaip ir minėjau, nu, sunku vertinti, vėlgi policijos pareigūnas nu, nėra tas, kuris ekspertas, kuris nustatytų. Ir bet kuriu atveju mes telkiamės maisto ir veterinarijos tarnybos darbuotojus, kurie šiuo metu privalo per 2 valandas atvykti. Jeigu mes abejojame, mes kviečiamės, jų ekspertai, tai yra veterinarai, atvyksta per 2 valandas ir tada priimamas bendras sprendimas. Ir jeigu... Gal žinot, kiek maždaug kartų apytiksliai per tą daugiau kaip mėnesį buvo tokiu atveju, kai policija suabejojo ir kvietėsi tarnybos specialistus? Tikrai dabar neturiu tokios statistikos, negaliu atsakyti, bet tikrai tokiu atveju yra buvę ir mes juos telkiamės. Reaguojame į kiekvieną pranešimą, o tų pranešimų tikrai labai padaugėjo, ypatingai per paskutinės 6 savaites, kaip ir sakot, kuomet tam tikri įvykiai įgavo didelį atgarsį visuomenėje, gauname ženkliai daugiau pranešimų apie tuos kankinimus ir tikrai reaguojame į kiekvieną, esam pradėję 22 ikiteisminius tyrimus per pastaruosius 2 mėnesius, tai iš tiesų na, yra daug lyginant su tuo, kam mes anksčiau turėjome, tai yra tikrai ženkliai aktyvesnė veikla. Na, reikėtų turbūt pasakyti, kad ne visi pranešimai pasitvirtina, bet matyti jų tokia gausa kartais ir tais atvejais, kai ne visai yra pagrindo, gali būti susijusi su tuo, kad žmonės nebepasitikė. O ponia Belekaitė, gal jūs turite statistiką, kiek kartų jūsų specialistai surašė akte, kad tai yra žiaurus elgesys su gyvūnu ir gali būti traktuojamas kaip na, baudžiamasis dalykas, o ne netinkamos sąlygos. Taip, tiesiog gal įžangai tos temos kas, nu, bendravimui su policijos pareigūnais, tai tiesiog nuo tų pirmųjų dienų, kada čia prasidėjo rugsėjo 4 diena, tai rugsėjo 6 dieną pasirašė tiek mūsų institucijos vadovas, tiek generalinis komisaras algoritmą, kuriais atvejais, kuri institucija imasi lyderystės. Nes ir baudžiamajame kodekse 310 straipsnį pasisakyta apie tai, kad jeigu gyvūnas sužalojamas arba gyvūnas žuvo, šiuo atveju jūsų paminėtas atvejais tai sužalojamas, jeigu tai dėl asmens kaltės, na, kaip ir tiesioji žarna išlindus ir panašiai, tai imasi lyderystės policija tyrimui. Bet žiūrėkit, policija sako, mes nesame ekspertai, mums taip, reikia jūsų. Tai dėl to ir algoritmą sustatym, kad ir kviečiantis 112 per bendrą pagalbos telefoną, kad jeigu nuvyksta į vietą policijos pareigūnai, jeigu reikalinga arba mūsų institucijos, arba privataus veterinarijos gydytojo nu, išvados, nurodymai, vertinimai, gyvūnų būklės nustatymas ar panašiai, tada bendras atliekamas bendras tyrimas. Tai Gabija, Gabija dalyvavo vienam kitam algoritme, tai jinai gali papasakoti, kaip tai atrodo gyvenime, o ne algoritmuose. Paimkim konkretų atvejį, nežinau. Taip, aš paimsiu alos atvejį, nes jis yra labai geras. Aš suprantu, kad viskas ant popieriaus, kai mes susirašom ir susidėliojame tarp instituciškai, atrodo labai gražiai. Kai tai vyksta realybėje, tai papasako, tai vyksta visiškai priešingai, nes patikrinimas daugykloje, daugyklos savininkai pirmiausia, policijos neįsileidžia. VMVT atstovės suaktuoja 55 šunis, konstatuoja, kad tikrai bus paėmimas, nes šunis yra tragiškos būklės ir laikomi tragiškomis sąlygomis, policija vis dar yra neįleidžiama. Kada atvažiuoja savivaldybės atstovas, užeina, pasirašo ant akto, kad, žodžiu, tuos 55 šunis mes paimam, suvažiuoja visos prieglaudos, nes visur nėra vietų ir jos dalinasi po 10, po 20 šunų, prasideda paėmimas, galų gale mums trūksta 17 šunų. Daugintoje stovi, juokiasi ir sako, tiek nebuvo. 4 žmonės suaktavę. O algoritmas yra. Bet algoritmas yra. Bet pačio tyrimo algoritmas, tai šiuo atveju, tarkime, kiekvienas nusikaltėlis nori nuslėpti savo pėdsakus. Kad ir tarkime šios dienos atveju Šiauliuose, kada kartu su policijos pareigūnais atliko kontrolinį pirkimą šunų, kurie siūlomas parduoti, tiesiog skelbiu LT. Ir nuvykus į vietą, aišku, įvyko tas kontrolinis pirkimas, faktas, kad norėjo gauti pinigų, reiškia verslinis veisimas, nuvyko kelio policijos pareigūnai, mes ir savivaldybės nuvykome į vietą įvertinti. Per tą laikotarpį, kol įvyko tas sandoris, tas kontrolinio pirkimo sandoris, tai užtruko geriausio atveju 30 minučių, kol nuvyko į vietą, iš kurių šuniukai nevatai paimti.
tai iš tos vietos dingia visi šunys, likusios tik dvi kalės. Tai pagalvokite, kokiais greičiais jie nusikalstamą veiklą vykdo taip, žmonės, bet jūs šiuo atveju stengiasi važiavot, paslėkti. Ar ne? O čia buvo visi vietoj. Mes stovėjom prie įmonės, niekas nei važiavo, nei išvažiavo. Visos institucijos buvo vietoj, dingo 17 šunų. Nu, tai ir savanoriai dalyvavo šitame reikle. Nu, savanoriai apstoja sodybą, taip pat neleido nieko išvežti. Tai kur jie dingo? Bet čia, kad savanoriai negali net patekti į sodybą. Mes kalbam apie tai, kad net policija nepatenka į sodybą. Tai turbūt tame yra šitame. Sodyba didelė. Ir mes turim situaciją, kada daugintojai stovi, juokiasi visom institucijom į akis ir jie vis tiek laimi. Nes šitoj vietoj aš nelabai įsivaizduoju, kaip teisiškai mes galėtume įrodyti, kad jie padarė kažkokią tai, ar ne, nusikalstamą veiką ir kur tie šunys yra. Jie sako, kad jų nebuvo, institucijos sako, kad juos suaktavo. Gerai. Koks tada turėtų būti teisinis kelias, nes jeigu akte yra 50 šunų, o gyvenime minus 17, tai kažkaip kažkas turėtų ištirti, kurie dingo. Tai iš tiesų mes jau ir inicijavom teisėkūrinės iniciatyvos, tai yra administracinių nusižengimo kodekso pataisos, kurios visgi leistų tam tikrais išimtinais atvejais patekti, netgi matant, kad vyksta administracinis nusižengimas, o ne nusikaltimas, patekti į teritorijas, į patalpas ir panašiai. Ir aš manau, tai tik iš tiesų atrištų mums rankas ir leistų užtikrinti procesą ir užtikrintų tai, kad tie šunys nedingtų ir užkardytų. Taip pat labai svarbus momentas, kad dažniausiai tokios daugyklos yra kaip žinia vienkiemiuose arba sodybose, kur yra dideli plotai, yra daug ūkinių pastatų, yra kažkokie slapti rusiai. Ir jeigu žmogus nesutinka tavęs įsileisti, pavyzdžiui, VMVT atstovo įsileisti į rūsį, tai tą rūsį niekas ir nenueina. Ir labai puikiai vieta padėti tušinusiai. Man toks subanašu, kad mes vėl grįžtame į tą patį akligatvį, kuriam buvom prieš mėnesį, kai rengėm laidą. Ir dar gal truputį baisesnė, nes tie daugintojai, jie irgi prisitaiko prie aplinkybių, jie girdi, kaip viskas vyksta. Jie gaudo informaciją iš gyvūnų gelbėtojų, kurie kartais norėdami padėti, netyčia pakenkia, nes na, tiesiog susižino, kur bus važiuojama. Ir dėl to Laisvės televizija rėmėsi tos iniciatyvos kažkaip bandyti veikti komandose ir sistemingai, bet paaiškėjo, kad rezultato nėra tokio, apie kokį mes girdėjom kalbant jūsų abiejų vadovams čia. Taip, ir dar yra du momentai, kuriuos aš noriu pažymėti, tai yra tokie daugintojai kaip Jelena Rala, ar ne, VMVT atima jiems licenciją verstis tą veiklą ir aš suprantu, kad to pasekoje tie žmonės negali statymiškai verstis, bet nebūkime naivus ir mes tikrai tą patį Jelena atėjų sako, kad aš dabar prancūzų buldogų nedauginsiu, dauginsiu tik bišonus ir špicus, ir rodo, kad jinai tą veiklą veiks, ta prasme, jinai vykdys toliau tą veiklą. Tik taip, iš jos atimta problema, kad kai veisėjas nėra registruotas kaip veisėjas, jūs apskritai tokių ir nebetikrinate, ar taip? Tai jeigu jis nėra registruotas, tai faktas, kad tą veiklą vykdo nelegaliai. Jeigu buvo sustabdytas patvirtinimas arba registracija dėl kažkurių tai priežasčių, tai faktas buvo nustatyta, nu, ne savo noru, tarkime, parašė prašymą, aš daugiau neveisiu. Tai tas stebėsina faktas, kad nėra tiek darbuotojų, kad kiekvieną laikymo vietą pervažiuotų kelis kartus per metus. Bet čia aš atsiprašau, pertraukiu, jūs čia net ne visai dėl laiko ir vietos. Čia yra labiau tai, kad jeigu, pavyzdžiui, ta veikla vyksta toliau, kokį legalų pagrindą įeiti ir patikrinti turi instancijos. Jeigu tai registruotas arba neberegistruotas, ir jeigu tai nėra mūsų tyrimo objektas, kviečiamės policijos pareigūnus. Jeigu ir kartu neįsileidžia, yra teisinė norma kreiptis į teismą, teismas skubos tvarka, 3 dienų laikotarpį išduoda leidimą eiti į patalpas, įpareigoja policiją dalyvauti, įpareigoja mus atlikti tikrinimą. Viskas labai gražu. Po 3 parų. Bet vėl 3 paros. Po pusvalandžio jūs neberadot. Ir mes užsisukam tokiam begaliniam biurokratiniam rate, kur realių kažkokių tai sprendimų mes neturim. Gerai, kad mes neužsisuktumėm savo pačių rate, iš kurio išeimo nerasim vieni patys. Tai turbūt turėsim šį pokalbį baigti ir tikėtis. Aš dar noriu pasakyti vieną dalyką. Vieną. Ir oponuoti ir savivaldybės atstovam, nes savivaldybės atstovai, aš nekalbu apie konkrečius atvejus, aš kalbu apskritai turbūt ir gal net labiau Kauno rajono savivaldybei, bet tai, ką jūs pasakėt, kad iki teisminio tyrimo metu, kai netgi šunys nėra perduoti tyrimo medžiagai ir yra
savivaldybės atsakomybei, aš praėjau kryžiaus kelius, parašiau labai daug raštų ir still neturiu jokio atsakymo ir globa laikina, kur aš prisiemu atsakomybę, net suženklinti tą šunį, jeigu jis neženklintas, atiduoti jį, jeigu bus teismo sprendimas gražinti daugintojui. Niekas nereaguoja, aš atsakymo galutinio neturiu, šuns aš globoti negaliu. Neturiu, tai viskas ne? Vėlgi yra ant popieriaus. Jūs tikriausiai kreipėtės dėl Kauno atvejo. Aš kreipiausi visur, taip, dėl Kauno atvejo. Atvejo, kurį vykdo taip pat policija ir taip pat yra tie šuniukai, kaip ir policijos žinioje. Ne. Jie nėra policijos. Taip, dabar mes nespręsime. Mes teikintume tą iniciatyvą, jeigu jūs galėtumėte tos šuniukus priimti globoti. Iš esmės, taip, čia, žinokit, daug noriu. Jie yra savivaldos. Jie yra savivaldos atsakomybė. Jie yra savivaldybės atsakomybė ir nuaro, bet ne policijos. Gerai, aš vis tiek turiu baigti šitą mūsų pokalbį. Ačiū tiems, kas šiandieną rado jam laiko. Aš tikiuosi, kad mes na, po kokio dar mėnesio susitiksim ir pažiūrėsim galbūt, kaip nors pajudėjo dalykai. Gal ekspertai noriau rašys aktus, kad su šuniu yra žiauriai elgiamas ir dėl to jis yra suluošintas, o policija galbūt pasitelks į pagalbą savo kinologus ir surinks nuotolinius mokymus, kaip atrodo sveika šuo ir nelabai. Ačiū labai Arūnui Paulauskui, Giedrai Blekaičiui. Ačiū Gabija, ačiū Indrė, ačiū Jolanta ir dėkui tiems, kas žiūri, dėkui tiems, kas remet Laisvės televiziją. Iki.